Gerai. Ei, kas čia tapai? Aista. Kur tu? O tu tu save žiūrėjo lankas, visai vadai. Nereikia bevea, gerai? Tu iš visko pijuoji. Ką? Va, čia tada produkcija, ne? Hmm? Prašau patraukti šitą lapą nuo realaus šedevrės, jau žmonės mėgaujasi realiu meno kūriniu. O tu tapyk ir ša, gerai? Arba netapyk, bus. Pravaičiu. Čia yra šedevras. Jūs ką manot? Jūs, palauk, palauk, jūs ką manot, kad čia yra šedevras? Hei, tu šedevras. Šau. Kad tavęs tik ir mani nenorėkime. Nu, tau, kai manęs kaip ir mani. Tu pažiūrėk, vas tai netgi akis ir nuosis yra kreiva. Kreivas. O? Daugis pėdame. Tu sus perspektyvas, susipykis. I'll be watching you. Gerai, pamanai, kol tu išsigyti.